Sveiki, šiandien jūs išmoksime, kaip pasidaryti pirtelių terasą. Ji dažniausiai skirta yra įėjimams ir kitiems paviršiams, kurie labai lengvai purvinasi. Jinai naudinga tuo, kad ją labai lengva prižiūrėti, žymiai lengviau nei medinį paviršių. Naudosime itališkos plyteles 2 cm storio, metalinį karkasą cinkuotą kaip apatinį, aliuminį karkasą viršutinį ir viską montuosime ant pedestalų. Visų pirma, pradėsime nuo pasimatavimo, kad žinotumėm, kokią aukščio pedestalus mes turime naudoti. Pirmos kojelės aukštis, jei turime 24 cm, paskaičiuojame, kiek mums reiks plytelės storis 2 cm, 2 karkasai 13 cm, tai minus 15 cm. Antras atstumas turime 45 cm, tai minus 15, tai kojelis reiškia reikės apie 30 cm aukščio. Taip pat ir su laiptų kojele. Dedame pirmąjį karkasą. Mes jį prisuksime su varžtukais. Susidėjęs pirmąjį karkasą, svarbiausia išsivesti lygį. Kadangi mes privedame plytelę prie medinės dalies, turime padaryti viską vieno. Lygį tą patį darome ir toje pusėje. Dabar gaminsime karkasą laiptui. Taigi, turime pasimatuoti, kiek mums reikia jį nuleisti žemyn, kad jis pasidėtų ant šito pedestalo. Būtina įsitikinti, kad turime 2 cm vietos plyteliai pastatyti, kaip uždarimą. Plytelės laikymui naudosime taip pat pedestalus. Jų pagalba susireguliuosime aukštį ir padarysime plytelį šiek tiek įvaržus, kad jinai neklibėtų ir nebarškėtų. Pradedame daryti antrąjį karkasą. Taip, užsidėme antro karkaso pirmą lagę. Dedamės antrąją, po ją eina laikančioji kita detalė, siuvimo plytelės, kuri turi pasikišti po šią plytelę. Kadangi plytelė mūsų prasistumus, sudėl darome nuo krašto 39,5 cm. Paliekame tarpą tam, kad įsistatytų tvirtinimas ir prie jo ateitų kita plytelė. Karasus viršų beveik baigiame sumontuoti, tai dabar padarysime užbaigimą šoną. Čia yra apatinės apsivimo plytelės laikiklis apatinis. Jis turi dėtis taip ant pagrindo. Kadangi jo nėra kur sukti, mes jį klijuosime prie plytelės. Turime atsipjovę šoninę plytelę. Sargiai statome plytelę. Kadangi ten yra profiliukai, į kuriuos plytelė remiasi, mes tiesiog juos gražiai atpjaustame. Dedame ją vietą. Padarome tarpukus. Plytelė prasidėjusi nuo gumų. Na štai ir viskas. Lengva įsirengti ir malonu žiūrėti. Jei kiltų sunkumų įsirengiant patiems, galite kreiptis į mūsų meistrus, visada padėsime ir patarsime, o taip pat visas medžiagas galite įsigyti mdsterasos.lt.